Sveiki. Šiandien apžvelgsim 525 dieną. Kaip ir žadėjau, laukia vienas laimingasis pašaudyti keturiais ginklais šaudykloje. Galės pasinaudoti ir šį savaitgalį, tikrai bus šį savaitgalį šaudykloje, tai be problemų, o toliau reikės derinti tas. Taip. Pirmiausiai padėkosiu vėlgi tiem, kas prisijungėt prie kanalo, kasdien vis jungėtės po keliasdešimt čia žmonių. Labai dėkui. Toliau spaudžiat like, tai tikrai gelbė, nes rodo jūsų šitie laikai, kiek daugiau auditorijos pamato, leidžia daugiau didesnė auditorijai parodyti kanalą ir prie jo prisijungti naujiems žiūrovams. Taip pat dėkui Contribee remėjams, kaip sakant, pirmi du pažadai bus įvykdyti. Apie vieną garsiai kalbėjau, apie kitą negarsiai kalbėjau, tai va tas, kur garsiai kalbėjau, o čia savo dabar visi laimingieji sudėti. Ir čia šiandien kaip tik ištrauksim vieną laimingąjį. Visuomet sakau, prašau, prisidėkit prie Contribee platformos, paramos. Jūsų pinigai nenueina veltui, tai yra pagelbėja renkant informaciją, taip pat kelionė į Ukrainą. Vėlgi, rugpjūčio mėnesį laukia išvažiavimas, tenai ilgesniam laikui dabar išvažiuosiu. Ką aš dabar darau, tai pirmiausiai bandysiu įvykdyti savo pažadą, tai ištraukti laimingąjį, vieną laimingąjį, sakykime. Iš va šitos saujos, nežinau kuris, vienas laimingasis. Šarūnas. Jeigu gerai užrašytas e-mailas, šitam žmogui atiteko šaudymo programa keturiais ginklais, tai parašysiu šiam, informuosiu. Toliau išlieka tas pats, prie Contribee remėjams galėsiu dalyvauti toj pačioje loterijoje. Čia yra antras dalykas, tai yra buvo ten, kurie prisidėjo 200 eurų per mėnesį, prisidedu per pergalę, sakiau, kad kažką įdomaus iš fronto laimėsiu daiktą, loterija bus ten parašyta, tai vat atiduodu šitą atmintuką, bet čia yra nepaprastas atmintukas skirtas rusiškai radio stočiai. Stotis atiduota yra tam, kam reikia, o atmintukas išvalytas ir paliktas kaip žaislas, kad galėtumėt naudoti kaip raktą arba kažkur pasidėti kaip dekoraciją. Čia jau jūsų valia bus. Ten tikrai nedaug buvo remėjų, bet reikia pažadą įvykdyti. Tai tiesiog dar kartą išmėtau, paimam vieną ir žiūrim, kas laimingasis. Jasaitis. Gediminas Jasaitis. Tai va tiek su tom loterijam. Savo pažadą įvykdžiau pirmą Contribee, ką buvau žadėjęs. Tenai galite užėti, pasižiūrėti du filmukai jau dėti apie Wagnerį ir geležinį kumštį, kaip tai atrodytų, kaip tai darytų mūsų pajėgos. O toliau einam prie paros įvykių. Jie tikrai yra nelabai malonus, nes naktis vėl buvo nerami, buvo paleisti šahedai dronai ir tai masinė ataka. Apšaudyta Kyvo sritis ir Odesos. Kyvo srity dronai buvo visi perimti, tik tai nuolaužos nukryto į miesto teritoriją, pažiūrė kelis namus ir važiuojama kelio dalį. Nuostoliai nežymų, sakykime, tokio kažko dydelio nesukėlė. Odesos srity, aišku, taikė į Dunojaus upės uostus ir ten pridarė daug žalos. Tai sugadino infrastruktūrą, taip pat pataikė į grūdų elevatorių saugyklą, vėl sunaikino grūdus. Nežinau, ar jie čia kariauja grūdų karą, ar jie kariauja denacifikaciją, denacionalizaciją, denacifikaciją ir demilitarizaciją, kaip aš jokauju. Nežinau, iš tikrųjų, su kuo jie kariauja, aš manau, kad ukrainiečiai atsakys lygiai tokiu pačiu atsaku, pradės kesti jų laivai, ne tik kariniai. Kariniai laivai buvo pažeisti vakar, tai yra patvirtinta, smagu. O dabar beliko tik tai padaryti skydą, apsaugo oro erdvę nuo šahedų ir raketų. Aišku, tie šahedai yra skirti tam, kad jie daro žvalgybą, aiškinasi, kurioje vietoje yra kokios sistemos, sakykime,
nes kadangi pirmiausiai skrenda šachedai, toliau skrenda žvalgybiniai dronai. Orlanas arba Forpostas, kuris ima informaciją, stebi, iš kur buvo atidengta ugnis. Vienokia ar kitokia, tai yra ar kulkosvaidžiai, ar buvo panaudota raketos. Tai va, šitoje vietoje jie renkas informaciją, kai surenka informaciją, tada ruošia raketų ataką, deda maršrutus, planuoja maršrutus ir tokiu būdu atakuoja Ukrainą. Jie bando apeiti Ukrainą. Aišku, yra gerų rezultatų, apie juos pakalbėsim laidos pabaigoje, statistikos, mėnesio statistikos rezultatai, man jie patinka. Tai rodo, kad ukrainiečiai tikrai dirba gerai ir tikslingai, kryptingai į vieną pusę. Dabar, aišku, eisiu prie fronto linijos. Kas vyksta tenai, fronto linija, tai yra nuo Baltarusijos, Lenkijos pasienio iki, turbūt sakyčiau, Rumunijos. Tai visur yra fronto linija, tiek jūros linijoje frontas, tiek tenai. Viršuje, pradedant nuo Baltarusijos. Aišku, prie Baltarusijos, kaip žinom, įskrido sraigtasparniai, Lenkai nedavė atsako, bet manau, kad būtų pasielgę taip, kai turkai, numušė tuos du sraigtus ir būtų baigėsi visi skrydžiai. Lukašenka jau atsitraukė atgal su Vagneriu grasinimu, aš pajokavau, nes Lenkai aiškiai pasakė, jais gaus smūgį, niekas čia nesisaskins. Tai aš manau, tas pats bus ir Lietuvoje. Jais gaus smūgį ir daugiau nelys. Reiškia, jie negali padaryti kažkokio didelio operacijos, jie greičiau diversiniai veiksmai, tai užsims diversiniais veiksmais. Tai šitoj vietoj aiškus atsakas, jais Vagneris, skaitoma kaip Rusijos kariuomenė, gauna smūgį atgal. Man tas patinka, žiūrėsim. Dabar lauksim antro įskrydžio ir jeigu įskris į NATO oro erdvę vėl rašysiniai sraigtai ar lėktuvai, jiems jau yra pasakyta. Įskrisit, būsit numušti. Laukiam, žiūrim, kuo visą tai baigsis. Toliau, Baltarusijos pasienis iki Černyvovo, kaip ir ramu, ten, kaip ir minėjau, kas vyksta, aišku, pasiruošimai, mokymai ir taip toliau. Toliau turim Sumai, Sumai, Černyhovas, Charkovas. Šitos srities pasienio zonai yra apšaudoma artilerija. Ten vakar buvo, kaip ir minėjau, įsivežęs grupuotė. Pagal šios dienos duomenys jinai buvo sunaikinta. Negaliu atsakyti, tokie pranešimai yra. Toliau mes turime būtent Kupiansko srytį. Tai šiai dienai turbūt vienas iš karščiausių taškų, sakyčiau, kur ukrainiečiai yra gynyboje. Konkrečiai sakau, ukrainiečiai šitam rajone yra gynyboje ir geroje gynyboje, nes rašistai čia, kaip ir žino, sutelkia didelės pajėgas ir vis bando prasilaužti. Aišku, šiam momentui vyksta artilerinis duelis visoje linijoje ir niekas kol kas yra nepasikeitę, visos pajėgos stovi stabiliai, toj pačioj vietoj ir manau, kad laukia didelis iššūkis būtent ukrainiečių, nes rašistai vis dėlto pasirodė informaciją, kad traukia savo rezervus į čianai, vykdo dalinių atstatymą, aprūpinimą, nes jiems yra patogu iš Valuikų permesti viską čia labai greitojų būdų, taip pat netgi naujokai, kurie yra apmokyti greitojų būdų, pritraukiami į čianai. Žiūrėsim, kuo visa tai baigsis ir kur į ką tai įsivystys. Toliau mes turime būtent Bachmuto kryptį, tai čia tikrai situacija yra įtempta, bet įtempta būtent rašistams, nes ukrainiečiai vis dėlto perėjo į kontrpuolimą ir jį vykdo gan tiksliai ir aiškiai, sakyčiau, taip. Ir šitoj vietoj neleidžia rašistams išvystyti puolimo, kai kurioje vietoje jie bando tą daryti, bet kol kas be, kaip sakant, jokių laimėjimų. Tai žiūrint bendrą žemėlapį, iš tikrųjų ukrainiečiams labai gerai pasisekė vertinčių, aš tikrai negalvoju, kad taip atrodo, bet pranalizavo žemėlapį, aš matau vieną dalyką, ką padarė iš lėto, bet užtikrinti, aišku, su šiokiais tokiais praradimais, kurių mes nežinom, tai yra įslaptinti dalykai, kiek jie žmonių prarado, bet galim pasižiūrėti ant žemėlapio. Ir kaip išlyginta būtent linija, tai būtent linija ir išlyginta yra ukrainiečiai išlyginę. Ir matom Kurdiumovka, taškas, ir einam iki Berchivkos. Ops, va tai va. Matot,
ten, kur žalia, buvo išvaduotos teritorijos. Reiškia, ukrainiečiai pasiruošė liniją, nuo kurios dabar galės vystyti puolimą į gylį, kažkur tai smogti, radę silpną vietą pas rašistus gynyboje. Aišku, priekyje laukia upė Bachmutka. Tai vat, bandau sudėlioti jums liniją. Čia yra Bachmutka upelis, kuris dabar šiai dienai trukdytų greitai judėti į priekį. Tai aš manau, kad kadangi vyksta pagrindiniai mūšiai dabar ties Klišijevka, Klišijevka yra rašistų palikta, tai reiškia, ukrainiečiai užėmė jau aukštumas, jinai yra pilkojo zonoje ir laiko klausimas, kada bus išvalyta ir užimta būtent ukrainiečių, bus valdoma ukrainiečių teritorija. Taip pat yra Andrijivkoje situacija tokia pati ir Kurdiumovkoje. Kaip tik tai užsiema pilnumoje aukštumas, Bachmutas tampa kontroliuojamas artilerijos ugnimi pilnumoje. Tiek Bachmutas, tiek iki Bachmutko supelio. Tai reiškia, rašistai privalės atsitraukti už Bachmutko supelio. Tai yra būtent už va šitos linijos. Aišku, ukrainiečiai nemanau, kad forsuos Bachmutko supelį, čia įrengs gynybinės pozicijas ir laikys liniją palei Bachmutko supelį ir judės būtent žemyn link Horlivkos. Tai jeigu mes imkim Kurdiumivką, turime šį čia, tai Horlivka yra čia. Šitoje vietoje jie perės į Bachmutko supelio dešinį krantą ir judės link Bachmuto, taip atkirsdami Bachmuto grupiruotę. Aišku, jeigu jie ir išsivalys šitą pusę iki Bachmutko supelio, Bachmuto grupiruotė tampa sudėtinga situacija gintis, tai yra pirmiausias dalykas – aprūpinimas. Aprūpinimas ir dar kartą aprūpinimas nutrunka. Susidaro labai sudėtingas. Tai vat žiūrėsim, į kur vystysis visa šita situacija. Kol kas turim lengvą tokį pasispardymą, daugiau visi vykdoma gynyba šiam momentu, nėra didelių prasiveržimų toje krypti, bet metras po metro vis dėlto yra atkovojama, tai būtent artilerijos pagalba. Toliau mes turime Avdijivką. Avdijivką, sorry, kaip sakant, šiai dienai turime pralaimėjimo, nieko nepadarysi, karas yra karas ir šiai dienai nedidelės teritorijos buvo prarastos, tai yra Krutoj Balkoje rajone, Opitnė ir Vadinėje. Tai va šitoje vietoje daugiau pietinė kryptis, pietinė, rytinė ir pietinė kryptis buvo šiek tiek prarasta ten po kelis šimtus metrų, bet jie buvo prarasti. Aišku, buvo užimta ta vadinama pilkoji zona, bet aš manau, kad tai neilgam. Ukrainiečiai sugebės atkovoti, nes ten pozicijos yra žinomos, mūšiai žinomi, kaip juos vesti, kaip gynybą organizuoti, kaip kontrpuolimus organizuoti, nes šitam rajone jie nuo 2014 metų. Taip, Marinkoje kaip ir stabili situacija, vyksta artilerinis karas, pozicinis karas, ten pakitimų nėra. Toliau pasirodė Vugledarė sujudimas. Kai vakar minėjau, kad ten yra ramu, vyksta apkasinis karas, nebūsiu teisus šiai dienai, ten vyksta veiksmas. Kol kas patvirtinų duomenų neturiu, kad tai kažkas įvyko, bet manau, kad rytoj apžvelgiant situaciją, jau bus aiškus rezultatai ir čia galbūt bus dideli, nedideli, bet kurie, manau, toliau įtakos būtent puolimo kryptį arba atidarys kažkurią vieną iš puolimo krypčių. Apie tai pakalbėsime, jeigu kažkas įvyks. Čia aišku, aiškiai, jeigu jie pasiema Vugledaro kryptį, padaro proveržį, juda toliau Volnovachos kryptim. Tai vat šitoje vietoje, sakyčiau, ops. Va tai va, Volnovachos kryptime į šitą pusę turėtų įdėti. O toliau atsidaro Mariupolis. Mariupolis, Novozovskas. Bet pasižiūrėsim. Čia kol kas reikia palaukti. Toliau, mūsų kryptis yra Staromajorskas. Čia, kai visada vyksta intensyvus mūšiai, ukrainiečiai čia perėjo į kontrpuolimą iš lėto. Aišku, ir rezervų yra privežti čia. Na, nėra tokios intensyvios kovos, bet realiai ukrainiečiai čia kovoja ir kovoja pagrindinai dabar, jeigu iš Staromajorsko, nes kadangi rašistai bando vis dėlto atkovot Staromajorską, o ukrainiečiai perėti į Urožainę. Ir atkovot Urožainę, tai būtent jeigu čia atkovotų šitą, kaip ir minėjau, kvadračiuką, sakykim, toliau pajudėtų iki Staromlinivką kryptimi. Va, čia nai. Nuo čia jau atsidaro, manau, kad pasidaro lengvesnis judėjimas. Galiu atidaryti, kaip atrodo dabar
linijos neatsidarė kažkodėl, tai gal atsidarys. Internetas lėtas. Tiek to. Yra kaip yra, iš čia atsidaro būtent pralaužiama pirmoji linija, sakykim, ir tada jau jie gali judėti į priekį. Aš manau, kad tai yra labai aktuali situacija ukrainiečiams, nes pirmos linijos pralaužimas tai yra aktualiausias, kadangi ten yra labai tankus minų laukas, kaip inžinieriai praneša, į kvadratinį kilometrą dedama 1000 minų, tai praktiškai į kvadratinį metrą mes turime vieną miną. Tai yra daug. Yra daug ir minų laukas yra tankus. Tai ukrainiečių inžinieriai tikrai yra didvyriai šiai dienai, pasakysiu, žmonės stiprių kiaušų, geležinių kiaušų, aš tai pasakyčiau, įsireikščiau. Rankiniu būdu išrenka minas iš perėjų ir taip atidaro kelią judėti ukrainiečiams į priekį. Vieną kilometro perėją padaryti per minų lauką užtrunka 8 valandas. Tai įsivaizduokit, kiek reikia juodo darbo įdėti, žmogaus darbo jėgų, kad išvalyti perėją 10 metrų, grubiai tariant, 6, man atrodo, 10 metrų, 8-10 metrų darosi perėją. Tai įsivaizduokit, kiek reikia žmogiškų resursų, kad galėtų daliniai judėti į priekį ir kiek reikia įdėti darbo. Mano užstrigo kompiuteris, matau, nežinau, kas įvyko. Tik to, pasileisim per naujo. Toliau mes turime būtent Rabotino kryptį, tenai vėlgi valomosi apkasai prie pirmosios linijos ir manau, kad toliau pajudės Takmako, vėlgi ta pačia Takmako ir Melitopolio kryptim. Neaišku, kuri kryptis bus pasirinkta, sakykime. Čia viskas priklauso būtent nuo ukrainiečių pasirinktos taktikos. Ir matysim. Iš tikro, čia laukia didelis iššūkis. Prijutnos rajone, atsiprašau, grįžtu atgal, atsigavo biškį kompiuteris. Galbūt aš to neparodysiu jums video, bet tiesiog užstrigo. Tai va, tai yra Prijutnos iškyšulys, tarp Prijutnos ir tarp Majorsko, turėtų čia nai taip pat ukrainiečiai jį išsivalyti. Tai pabandysiu uždėti taškus, kad vat, matytumėt, realiai va šitą iškyšuliuką turėtų nupjauti, kad galėtų jie toliau vykdyti lengvas prasibrovimo operacijas į gylį. Aišku, ukrainiečiai nedaro to, kaip aš sakau, geležinio kumščio smūgio į tašką ir prasilaužimą, kurios dalyko aš esu šalininkas ir aš palaikyčiau, bet šiam momentui jie kariauja, jie priema sprendimus, mes tik tai galime analizuoti, kokia yra situacija. Tai vat, grįžtu prie Rabotino, jis yra šiek tiek kairiau žemėlapio. Čia ukrainiečiai bando išeiti Verbovoje kryptimi. Įsiplacdarmuot ir įsivalyt va šitą, vat, sakyčiau, kvadratą. Čia dabar bent jau matom pagal jų judėjimo kryptį šitoj pusėje. Aišku, jie čia įsivalia, automatiškai galės atkirsdinėt va šitą iškišulį. Čia vienas iš tikslų yra, kad būtent šitoje kryptyje ties Petichatki išeit išlygint ir nuo Petichatki pajudėti būtent Vasilivka kryptimi. Tai vat čia viskas, manau, kad ir daroma lietai, dar kartą kartosiu, užtikrintai išeiti į šitą liniją, į šitą tašką. Aišku, paskui čia valysis kitos linijos, bet pagrindas yra būtent šiandien. Nes čia išėjus, per čia vyksta visa logistika iš Krymo, paskirstimo punktas, sakykime, transporto, kur toliau judėti ir kaip judėti. Čia yra labai svarbi sankryža. Tai tiek apie frontą pagrindinį, toliau galima kalbėti, frontas, aišku, yra dar Chersono, ten daug informacijos nėra. Vis ta pati informacija, kad Antonovkos tiltė vyksta
mūšiai, tarsi plasvermas laikomas, ukrainiečiai ten po biškį plečiasi, aišku, pasirodė informacija, kad rašistai jau apšaudo Oleškį miestelį, tai irgi rodo, kad savų neapšaudysi, tai reiškia, jau ukrainiečiai greičiausiai artėja prie Oleškį miestelio. Tas plasvermas reikalingas tam, kai bus perkela, kad iš ten vystyti puolimą būtent Krymo, sakyčiau, kryptimi, Krymo perėjos kryptimi, Artiomovsko kryptimi. Toliau taip pat Žemupy vyksta salose žvalgyba, vėlgi tie patys rašistai praneša, taip pat ukrainiečiai deda video medžiagą, kad salose vykdo žvalgybą, perima, užima tam tikras pozicijas, paima nelaisvę rašistus ir taip toliau, taip toliau. Tai reiškia, jau ten irgi ruošiamos placdarmas, per kur bus vystomas greičiausiai kažkurioje vienoje vietoje statomos, vienoje ar kitoje vietoje statomos perkilos per Dniepro upę tiksliau. Tai šiai dienai manau, kad tiek apžvalgos iš fronto, jos nėra tokios, kai nėra intensyvios kovos, tai labai sunku yra turbūt nuobodu visiems klausyti, visi laukiam kažkokių greitų didelių žingsnių į priekį, bet šiam momentui turim situaciją, kad ukrainiečiai pasirinko lėtą, bet užtikrinta taktika su mažais nuostoliais. Taip, jie patiria nuostolių, nieks neslėpia, net ukrainiečiai sako, taip praradom kvailai techniką, praradom tą. Mokosi iš savo klaidų per kraują, savo kraują, savo tautos kraują, bet jie kovoja būtent už savo nepriklausomybę ir laisvę. To, ko nesupranta rašistai ir ką jie ten veikia, taip pat neaišku. Ir ką gina ir su kuo kariauja. Taip, einam, kaip ir sakiau, prie statistikos, šiek tiek pasižymėjau. Man patiko pirmoji statistika iš Lindo, kurią gavau, tai yra būtent prieš lėktuvinių dalinių rezultatas Liepos mėnesio. Jie numušė 70,6% sunaikino visų oro taikinių, tai yra dronai ir raketos. Tai yra neblogas rezultatas. Taip, buvo viso paleista 415 raketų ir drono, tai yra didelis kiekis, įsivaizduokit 415, mes turim beveik po 14, turbūt, ne, po 12, 360, nu, apie 15 dronų grubiai per parą, tai yra daug. 14-15 dronų per parą, vidurkis kiekvieną dieną. Ne dronų, tarsime oro taikinių. Tai buvo paleistas 54 kalibro raketos, 41 H101 ir H555 modifikacijos raketos, taip pat 20 Onyx, tai yra tos pakrančio apsaugos bastionų sistemos raketos, 4 Kinžal ir 265 Shahedai. Tai vat tokį derlių nuskynė būtent PVO. Ir tai yra neblogas rezultatas su tom priemonėm, kurias turi ir tokiu tankiu, kokį turi. Jeigu sugebėtų mūsų, mes, sakykim, taip pat ir mūsų radarai, kuriuos pristatė, manau, jau prisideda prie šito dalyko, naikinant šahedus, žvalgybinius dronus, nes mūsų 16, jeigu neklystų, Blue Yellow nusintė radaro, perdavė iš jūsų surinktų pinigų, sakykime, juos perdavė ir tikrai žinau, kad perdavė, kur jie yra, negaliu atsakyti, tik žinau, kad tiksliai pasiekė Ukrainą ir jie jau yra implantuoti į oro gynybos sistemą ir tikrai dirba. Tai yra sveikinas dalykas, gera visuomeninė iniciatyva buvo padaryta. Tokias iniciatyvas aš palaikau taip pat, kaip ir Laisvės TV, paleisti dronai Pizdiuk, Pizdėjai ir dar kažkoks ten buvo, sakykim, apie juos daugiau nieko negirdėjau, tik žinau, kad buvo nupirkti, jie yra rikiuoti, skirti vienam išplaukimui. Galbūt jau buvo panaudoti. Apie tai informacijos neturim, bet situacija yra tokia, kad mūsų iniciatyvos pagelbė ukrainiečiam artėti prie pergalės. Tai yra svarbiausia. Geros naujienos pasirodė iš Pentagono, kad žinom, kad Maskas neleidžia naudoti Starlinkų Kryme. Tai pagal atskirą operaciją, pagal atskirą susitarimą, Pentagonas nupirko specialiai 500 palidovinių antenų, kurios bus naudojamos Rusijos teritorijoje. Čia jau laukia įdomus iššūkis, aš manau, kad ukrainiečiai tuo pasinaudos ir sugebės, sakykim, kažkur gilumoje kažkokį tiltuką nunešt, labai svarbu ir taip toliau, ir taip toliau. Pažiūrėsim, laukia daug įdomių naujienų. Taip pat, ukrainiečiai turi labai įdomų dalinį, tiksliau grupę žmonių arba padalinį, dalinio, aš turbūt nelabai galėčiau, kas tas yra dalinys, sakykime, grupė, nedidelė grupė, būtent kur yra SBU ir po alfa daliniu. Tarnauja alfa dalinė, tai yra grupė, pasivadinasi Baltieji Vilkai. Jų statistikoje šiai dienai yra
pagal pateiktas ataskaitas, kas yra patvirtinti taikiniai, sunaikinta, kad jie sunaikino 5% visų tankų, kurie buvo sunaikinti Ukrainos kariuomenės. Įsivaizduokit, mažas padalinys, kaip imkime, mes turime Jėgeriuose, ten koks būrys, grubiai, Alfa kuopa, Bravo kuopa, Čelio turbūt kuopa, aš nežinau, kaip jie vadinasi tiksliai. Dabar, anksčiau kažkaip buvo taip vadinas, dabar galbūt keičiasi, ten yra vėlgi mažos komandos, komandosai, kurie padaro savo darbą. Tai va tokia maža grupė padarė tokį rezultatą. Aišku, jie dirba ne fronto linijoje, jie dirba už nulio ir stipriai į gilumą. Tai įsivaizduokim, ką gali padaryti tokia maža grupė. Tai aš dėl to visuomet sakau, specialios pajėgos tikrai atliks savo darbą. Ir kai dar kartą sakau, tas visas Wagnerių išpūstas burbulas, aš manau, kad tai yra psiopsinė operacija labiau, psichologinė operacija vadinama, kad gazdinti mus ir mes drebėtume Wagnerių, įsigandę ir taip toliau. Nereikia jų bijoti. Jais bus jie sunaikinti. Niekas su jais nesisaskins, nesitelios ir taip toliau. Manau, jie puikiai tą patį supranta ir jeigu eis, tai eis dėl to, kad bus priversti, bet ne savo noru. Bet šiam momentu, kai matėm, jau Lukašenka aiškina, kad jisai pajokavo. Tai va tokia situacija šiai dienai fronto linijoje ir Ukrainoje. Aišku, šiek tiek ir prie Ukrainos sienos kitose valstybėse, ta, kad mes turim patį savo suvalkų koridorių, kurio gazina. Toliau Lenkai turi savo pasienio ruožą, kur vakar ir buvo įskridęs sraigtasparnį, apie kuriuos kalbėjau. Tai tiek, dėkui uždėmesi, dėkui, kas remiat kanalą, tai prisidėdami paspausdami pamėgti kanalą, paspausdami like, taip pat paremdami per Contribee platformą, jinai skirta įdėti papildomos informacijos, būtent Contribee remėjams, ten yra dabar du filmukai, ruošimas trečias ir ketvirtas filmukas, tai tikrai bus už ką, kaip sakant, dėl ko remet, aišku, remet aš suprantu, kad ne dėl to, kad ten kažką atskirai pamatyti, bet aš tiesiog tokia kaip padėka įdedu filmukus, plus loterija, pašaudimas šaudykloje su koviniais ginklais. Dėkui jums.